Atmosfera pirmas. Jaunimą mušam. Žinai, kokioj dabar formai bendroje yra rinktinė ir patys žaidėjai ir pasiruošę tam mačui žaidybiniam ritmui? Pasiruošę, kiek jie turi būti pasiruošę, aš įsivaizduoju, nežinau. Čia, žinai, ruoštis reikia čempionatui, o ne mačui su Slovenija. Čia vienas iš tų etapų ir tik tiek žinau, kad jau nusibodo viens prieš kitam žaisti, treniruotis. Tai šitas va, nauja salė atmosferos pakeitimas tikrai bus, kaip sakant, iki naudą mums ir smagiau atvažiuoti kažkur kitur jau. Visai kitokia atmosfera, jau rytoj varžybos, va, nu, smagiau tikrai. Bus nelengva su Slovėnais, va, gero, ne? Ne, tai gerai. Tai jie gera komanda, jie anksčiau pradėjo žaist, kas šiai dienai yra labai svarbu, ne? Ir, nu, gerai, sakau, mums taip pats tas, nu, jau tikrai nusibodo žaist vienas prieš kitą, toj pačioj salėj. Nu, ir visą laiką linksmiau yra, kaip keičiasi atmosfera, kaip keičiasi salės, viskas keičiau kažkaip paina. Ar pats jau pasirengęs rytoj žaisti? Aš nežinau, tai kaip treneris šiandien nuspręs. Treniruojas ar su visais pasirengęs, o ką treneris, aš nežinau, ką jisai sugalvos. Esate komandos lyderis jau ir tiek aikštelėje, tiek už jos ribų. Ar pačiam, sakykime, bus susitaikyti lengva su to, kad galbūt ne pagrindinis vaidmo bus įžadėjo pozicijai pačiam rinktinėje? Tai gerai, man tai dar geriau. Aš negaliu turėti kažkokio tai labai didelio vaidmens, ne, komandos ir tų metų labai jau daug ir gerų žaidėjų yra, tai kažkau, norėčiau komandai turėti kažkokią tai savo rolę ir kažkaip tai padėti komandai. Nu, kokia ta rolė bus, kiek aš padėsiu komandai, tai sakau, pasirodysiu jau prieš pat čempionatą, kokia bus mano forma. Ne? Jau rungtyniaujat tarpusavį, kokios stipriosios pusės gal reiškėjo žaidimo kontrai, kokie pagrindiniai, ar aukšta ūgė, ar greitas žaidimas? Tikrai pusė ta, kad mūsų daug, bet čia sakau, apie tas pusės dar labai anksti išnekėti. Nu, dar tas žaidimas klijuojasi, dar ten visokius sprendžiam taktinius dalykus, kitus dalykus, ane, o paskui jau kaip arties čempionatas jau bus viskas ryškiai, nu ryškiau, kaip tiek sakau, kad kaip visą laiką labai visi gerai sutarėm, labai daug dirba. Treneriai, manau, irgi labai užveda mus tam geram darbui. Tai kol kas viskas, mano manimu, pagal planą, aš nežinau, čia treneriai daugiau klausia, ko nemanau. Ar tie žaidybiniai ryšiai tarp žaidėjų, su kuriais jau esate pažįstami, ir jie atsigauna? Ar, tarkim, Robertas Javtokas jūsų kamuolius gaudo? Ne, tai, kad, žinai, kad ir su jaunais mes jau ir treniravęsi esam kartu, taigi tas dvi rinktinės jaunimo anksčiau ir vyrų, tai jinai jos kartu dirbdavo. Tai mes pažįstami esam daug metų, kad ir, sakykime, kad mūsų yra kažkai amžiaus skirtumas. O su kiekvieną dieną, tai aišku, kad vienas kitą geriau pajaučiame.